Pirmas mintys iškovojęs Lietuvos moterų rankinio lygos čempionų titulą. Patys geriausias, labai džiaugiamės, labai to siekiam, visos panelės norėjom, kaip ir treneriai daug dirbom, labai džiaugiamės, tikrai. Sezono eigoje lyg ir strigote, ta trečia vieta po reguliaraus sezono, kas padėjo atsitiesti atkrintamosiose? Mes kaupėmės finalam, tai tiek. 2-1 atsilikinėjote, atrodė, jog slysta tas finalas iš rankų, kas padėjo sugrįžti į kovą? Daug dirbom, daug analizavom, treneriai labai tikrai gerai išanalizavo, visas pasakė mūsų klaidas ir įvykdėm trenerių uždavinius. Susidarė įspūdis, jog viso sezono metu lipot į tą kalną, galima sakyti, kad užlipot? Taip, tai norėjau pabrėžti, kad viso sezono metu bandėm atidirbinėti tiek fizinį parengtumą, tiek viską ruošėmės būtent play-offam. Ir jeigu pradėjom ne taip gerai, mūsų jaunas žaidėjas pirmo lygai daugiau žaidė, mes daugiau su 8-9 vertėsi čia, bet vertėmės čia, bet tai tas davė savo vaisius. Žaidėjas gavo tiek fizinio daugiau parengtumo, tiek pasitikėjimo savimi gal sezonai gavo. Ir aišku, Laimos Bernatavičiūtės išėjimas į aikštę play-offus irgi padarė savo, suteikė merginom didesnio pasitikėjimo. Taip kad džiugu, kad taip viskas sezonas puikus, viskas gavosi taip, kaip planavom. Paminėjote, jog suteikta buvo galimybė jaunosioms žaidėjams. Ką manot, šioms rankininkėms davė tokia patirtis? Nu, aš manau, vien būti tokioje atmosferoje, tokiai salėje, nu, tikrai fantastiniai 7 rungtynės, 2 pusfinalio ir 5 finalo ir tiek daug žiūrovų netalpina šitą salę. Kauno miesto savivaldybė reikia susirūpinti dėl salių statymo naujų, nes tikrai rankinės, matot, mylimas ir ypač merginų, kai matot, net vyrų rungtynės tiek nesurinko, kiek merginų. Taip, kad jaunom panelėm pajaustą atmosferą, aš nežinau, kurios dar gali pajaust, dar tikrai daug naudos ir matėt paskutinį įvartį įmetė mūsų 17-metė moksleivė dar lemiamą įvartį, tai manau šitas įvartis jinai prisimins dar tikrai ilgai, kol neįmės geresnio kokio nors įvartį. Taip, kad ta patirtis tikrai nu, neįkainuojama ir ją netaip nėra kur gal daugiau Lietuvoje, tarp paprasčiausiai, nėra tokių rungtynių. Atsilikinėjot serijoje vienu metu 2-1, ką pasakėt žaidėjams, kas leido sugrįžti į tą seriją ir iškovoti pergalę? Nu, aš pasakiau, kad mes tikrai esam pasiruošę ir jūs tikrai vertos, jūs tik turite pasitikėti savim. O to pasitikėjimo pradžioje mum ir trūko ir tas pirmaujant 3 įvarčiais antros ir trečios rungtynėse likus ten 10 minučių padarydom daug klaidų ir leisdom varžovėm laimėti rungtynės. Šitas rungtynės to nepaleidom, nors jau atrodė, kad rungtynės krenta mums iš rankų, jau nuvažiuoja traukinys, bet merginos charakterio savybėmis gal sugebėjo grįžti iš paskutiniųjų ir vainikavo sėkmė.